Laidą pristato Seb Bankas. Sveiki, Delfi žiūrovai. Po dviejų savaičių vėl sveikiname su jumis laidoje, kai nemiega pinigai. Emocijų daug čia prieš pat prasidedant filmavimui. Čia viskas vyksta, yra ką pakalbėti ir netrukus pasidalinsime ir su jumis žiūrovai tuo, ką mes čia kalbėjome ir prieš pat eterį. Bet pirmiausia, noriu pasisveikinti. Tai kartu su mumis Sigita Struckytė Varnė, Seb Banko asmeninių finansų ekspertė. Laba. Labas rytas. Ir taip pat abu investuotojai, tik tai Viktorija nuotolius mums sveikinsis. Tai Rimdas Širvinskas Makalius čia pas mus studijoje. Naujokas dar investavimą. Galima dar naujokų, nes čia vis tarėmės, ar čia naujokas. Ne naujokas, dar galima. Dar galima. Pirmus metus. Pirmus metus, gerai. Ir Viktorija Orkinė su mumis yra nuotolis. Sveikinamės ir su jais. Sveika. Labas. Tai iš tiesų emocijų yra daug, nes mes pirmiausia pradėsime jau žiūrovų nekankindami nuo rezultatų, kuriuos pamatysime šiandien. Ir tie rezultatai dar nerodant skaidrės, tai Sigitos paklausiu, kaip dabar reikės reaguoti. Mes čia visai reaguojame, o kaip žiūrovom reikės reaguoti, pamačius tos rezultatus. Tai aš manau, kad jeigu žiūrovas jau pats investuoja, tai jisai puikiai žino, ko mes galim tikėtis ir ką mes daugiau mažiau pamatysim grafike, nes tas nerimas finansų rinkose tarp investuotojų tęsiasi nuo ketvirtadienio penktadienio ir tai labai akivaizdžiai atsispindi tai, ką mes matom. O kas nutiko ir kodėl mes tai matom, tai tiesiog nutiko tikrasis investavimas. Būtent taip ir atrodo investavimas į akcijų rinką. Tai mes tą ir pamatysim. Tai matau, kad jau Rimvydas truputėlį stresą jaučia prieš tos rezultatus. Tai režisieriu, junkite rezultatus mums. Tai štai matom tokius rezultatus, kokių dar nematėme per 3,5 projekto trukmės. Tai Viktorija Orkinė 292 eurai ir 2 centai, tai geriausias rezultatas, investicijų robotas per viduriuką, o štai Rimvydas 268 eurai 39 euro centai. Iš investuotų 300 eurų. Taip, taip. Taip. Kaip jautiesi? Tai galiu pasakyti, kad per pastarąjį savaitgalį, praėjusią savaitę dar labai stipriai džiaugiausi, nes turėjau 318 eurų ir štai šiuo metu 50 eurų mažiau. Štai taip staiga mano prabangi puiki vakarienė jau ir dingo. Tai keistai jaučiausi, savo atsakymų aš neradau, kodėl taip atsitiko su tais mano 300 eurų, tai bet laukiau labai antradienio, kad galėčiau atvykti į Delfi studiją ir mes galėtume pasikalbėti, ką daryti, kaip į tai reaguoti, nes aš tai reaguoju taip, va taip kaip šitoje nuotraukoje, liūdnai, labai nosi nukabinės ir lūpas nuleidęs žemyn ir, na, ir ko tikėtis turbūt vėliau. Tai tuoj paklausim ir Sigitos, kas čia nutiko ir kaip čia reikėtų viską dar paaiškinti, bet Viktorijos paklauskim dar prieš tai. Viktorija, tavo rezultatai atrodo geri, bet aš žinau, kad nėra tau pačiai labai džiugu. Aišku, kad ne. Tai, iš esmės esu minusė, tai kur čia gali būti geri, ne? Aš atostogauju ir pinigai atostogauju, vat irgi. Tik tai išeikojo ne tik visą pliusą, bet dar ir į minusą nuvažiavo. Tai taip yra iš tikro liūdna. Bet, kaip Rimvydas sako, man irgi pasidarė įdomu, kodėl, tai trupučiuką pasiskaitinėjau ir faktas, kad yra nuo JAF ateinanti banga ir šiek tiek sudrebinusi tas kapitalo rinkas, bet taip pat paskaičiau, kad yra tokia kaip ir tendencija, ne, kad prieš kiekvienus Amerikos prezidento rinkimus rugpjūtis būna labai karštas. Tai vat, labai dabar gailiuosi iš tikrųjų, kad nepadariau to savo plano, ar ne, kur sakiau, kad reikia nusimti grietinėlę, kai uždirbau tiek, kiek jau tikrai daugiau, negu kad buvau norėjus. Ir tada tie rezultatai būtų puikūs ir dabar vėl galėčiau prisipirkti pigiai tų pačių įmonių akcijų, nes apie įmonės, kaip paskaičiau, ar ne, tai įmonių rezultatai, tas, kuriuos aš investavus, yra puikūs. Tai iš principo tai yra rinkos, nu, negaliu sakyti problema, ar ne, bet dėl rinkos nuvažiavo vertės, ne dėl pačių įmonių blogų rezultatų. Tai aš iš tikrųjų tikiu, kad jos atsities, tik tai vat, būtų buvę daug smagiau pasimti tą pelniuką ir dabar nusipirkti, kad ir tų pačių įmonių, bet daugiau akcijų. O mano rezultatai iš tikrųjų gelbsti tą mano konservatyvi investicija, ar ne, kur aš esu investavus į per sutelktinę finansavimo platformą į skolą. Tai ten yra tiesiog palūkanos, ar ne, ir jos savo sėkmingai kapsi. Tai vat trupučiuką tos rezultatus pagerino. Šiaip tas mano minusas irgi tikrai nemažas.
Sigita, taip, kalba apie tą situaciją Amerikoje. Rūpjūtis, sako, gali būti įtemptas, tai ką tai gali mums pasakyti? Ar mes ir vėliau galime dar, nes dar rūpjūtį susitiksime su Delfi žiūrovais ir apžvelgti rezultatus, ar gali būti kritimas dar didesnis, ko čia mums tada tikėti šitą mėnesį? Na, visų pirmiausia, jeigu mes visi žinotumėm, kaip bus, tai visi žinotumėm turbūt ir ką daryti. Niekas nežino, jo labiau, kad ir Viktorija labai gražiai ir pasakė, kad iš tiesų, na, ne įmonių rezultatai padiktavo būtent tokias neigiamas gražas, o būtent padiktavo pati kapitalo rinka, finansų rinka ir net tas nerimas dėl Jungtinių Amerikos valstijų, dėl ekonomikos, dėl galbūt galimos recesijos ir visą tai investuotojai pajautė tą nerimą, skuba išsipardavinėti ir dėl to mes matom tokį neigiamą rezultatą. Ar ne? Bet vėlgi, mums labai labai svarbu yra suprasti ir aš manau, kad dabar yra pats geriausias laikas pasakyti du dalykus. Tai pirmas, kad tai, ką mes šiandien matom ir tai, kad mes matom tą neigiamą gražą, tai jokių būdų nėra patirtas nuostolis, tai nėra kažkoks mano patirtas minusas. Ar ne, labai svarbu suprasti ir investuotojai, norint išsilaikyti toje ramumoje, yra suprasti, kad tai yra tik šios dienos vertė. Rytoj gal jinai bus ir dar mažesnė, o gal bus atšokimas, nes dažnai tai būna, kada po tokių labai staigių kritimų šiek tiek atšoksta tas rezultatas, tai mes galime pamatyti viską, bet mums labai labai svarbu suprasti, kad kol mes nefiksuojame nuostolio, neparduodam ir nesakom viskas išeinu, ką padaro turbūt dabar labai daug spekuliuotojų, aktyvių investuotojų, taip, kurie būtent tą baimę juos visus paima, jie tą padaro ir jie patiria tą nuostolį. Ar ne? Ir galbūt tai gali būti tas klaidingas sprendimas. Tai čia yra labai labai svarbu suprasti. Antra dalis, kuri aš manau yra šiandien dienai, mums yra puiki galimybė parodyti ne tik sau, bet ir žiūrovui, kuris žiūri, kad ką mes kartojame kiekvieną laidą, kad bet koks investavimas yra susijęs su rizika, kada jūsų turto vertė gali tiek didėti, ką mes matėme, mums buvo labai smagu stebėti, tik lyginomės, kas šiek tiek ten keliais eurais daugiau, kas keliais eurais mažiau, taip, bet ir mažėti. Ir štai mes dabar pagaliau galim tą sakinį įsisąmoninti, kad vertė gali ne tik didėti, bet ir mažėti. Ir tai yra ta rizika, būtent kurią mes turime ir suprasti. Ir tas yra labai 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 svarbu. Ir šitoje vietoje, vat kaip to išvengti, kaip nepadaryti to klaidingo sprendimo, neparduoti, o kaip tik, kaip galbūt Viktorija sako, kad na va, puiku dabar su nuolaida užsipirksiu įmonių akcijų, ar ne, tai bus pigiau. Tai yra labai svarbu sugrįžti tą savo pradžią ir pagalvoti, o tai kodėl aš pradėjau investuoti ir kokie mano buvo tie tikslai, ar ne, kokiam aš laikotarpiu tą planavau daryti. Ir jeigu aš sau sakau, kad aš planavau tą daryti 10 metų. Ir aišku, vakar mes irgi su kolegomis labai daug diskutavom ir vienas mano kolega labai gražiai pasakė, tai žiūrėk, sako, koks gali būti sprendimas, jeigu tu investavai 10 metų, na tarkim, tą patį ETF, kuris yra susietas su pasaulio įmonių akcijų indeksu, ar ne, aišku, Amerikos ten yra daug, dėl to pakrito, bet vis tiek tai yra nu, visas pasaulis. Iškas, tu tiki, kad per 10 metų pasaulyje ekonomika taps stipresnė. Tai jeigu tu ir toliau turi tą tikėjimą, tai tu ir laikaisi to savo strategijos ir tu tiesiog tesi tai, ką tu darei. Ir tu nekreipi dėmesį į dabartinės dobutes, kažkokius trumpus sviravimus, nes tų sviravimų ekonomikos cikle yra labai daug ir jų tikrai čia nėra pirmas ir tikrai nėra paskutinis. Ir aš manau, kad kaip tik yra labai gera galimybė tiek žiūrovui, tiek mums pamatyti ir ačiū Dievui, kad kartais taip ir nutinka, kad mes galim parodyti, kas yra tas iš tiesų investavimas į akcijų rinką. Taip, ir mes labai esam dėkingi ir džiaugiamės, kad turim galimybę tą patirti. Pasimokyti per šitos metus laiko. Taip, nes mes žaidžiam, mes turime trumpą aišku laiko tarpą, taip per metus laiko aš nežinau, kas galim, ar mes spėsim tą minusą atidirbti, kaip viskas čia bus ar ne, mes turime tikrai neilgą laikotarpį, bet mes lygiai taip pat turime ir suprasti, kad jeigu mes turime tik metus laiko, tai akcijų rinka nėra mums tas pasirinkimas. Mes esame pasirinkę tam, kad parodyti žiūrovui, kaip atrodo investavimas. Taip. Tuo tarpu, jeigu tikras investuotojas, žmogus, kuris rinktųsi tos pačius produktus, rinktųsi tą patį investicijų robotą, kuris jam pasiūlytų pakankamai agresyvę investavimo strategiją, jis turi žinoti, kad jo investavimo periodas arba laikotarpis turi būti mažiausiai 5 metai. Mhm. Jeigu jis galvoja apie trumpesnį laiko tarpą, jis turėtų rinktis, nežinau, trumpo laikotarpio fiksuoto pajamingumo, nežinau, obligacijas. Ta pati terminuota indėlį, jeigu tai yra tik iki metų, iš esmės iki metų galimas pasirinkimas yra kaupiamas arba terminuotas indėlis, nu, arba, nežinau, 1 metų trukmės, pavyzdžiui, obligacijos. Viskas, kitokių pasirinkimų nelabai yra, jeigu tu nori saugiai ir ramiai. O jeigu tu esi pasiryžęs tiems sviravimams, tai štai, va, tai mes turim tą ir matom šiandien. Lygiai taip pat kaip Viktorija graužėsi nagus, kad nefiksavo to uždarbio, lygiai taip pat praėjusią savaitę aš irgi graužiausi nagus, šiandien Viktorija irgi sako, na, kaip gaila, kad nenuspėjom čia dabar
tos ateities, aš turiu idėją laidai, mes turim pakviesti ekstrasensą, astrologą arba būrėją. Ir susakys, ar ne, Viktorija? Mes irgi pataikys, ar ne? Taip. Ir jie tie patys, jie arba pataikys, arba ne, bet visiškai teisingai Viktorija paminėjo, ir aš tą patį vakar lygiai taip pat savo kolegoms sakau, va, ašgi girdėjau Viktorijos planą. Jeigu jinai tą planą būtų įgyvendinusi, dabar jinai, bet vėlgi, ta prasme, tai yra labai sunku, tai yra neįmanoma atspėti. Ir vėlgi mes vis tiek esam pasirinkę tokius portfelius, mes vis tiek einam su tokia mintimi, kad nu tai bus ilgam laikui. Ir iš esmės geriausia yra tiem, kurie nematė šitų žinių, kurie nematė šitų baimės kupinų antraščių ir tada jie nepasiduoda tai panikai, nes pasiduoti panikai yra labai labai lengva. Labai paprastas dalykas. Nuostolio skausmo emocija yra žymiai, žymiai stipresnė negu pelno malonumo. Na, mes matėme, mes turėjome tą pelną, smagu, kažkas daugiau, kažkas mažiau, bet iš tiesų tu to tikiesi, plus mes kaip investuotojai jau beveik 1,5 metų nuolat matėme augančią, ypatingai Amerikos rinką, ar ne, nuo 23 metų jinai augo technologijų kompanijos lygiai taip pat iki pat Liepos vidurio. Ir tas tu tarsi pripranti, tai tampa norma. Tuo tarpu staigus kritimas yra toks lengvas šokas ir tas skausmas, kad kaip čia taip galėjo nutikti, tavo minusas yra daug sunkiau žmogui išgyventi. Tai tam, kad išgyventi būtų lengva, privalu prisiminti savo tą strategiją. Ką aš sau sakiau, ką aš darysiu ir dar labiau padėtų, jeigu aš mažiau stebėčiau galbūt netgi savo tas investicijas. Aišku, aktyviam investuotojui tai netaikoma, nes jisai faktas, kad dabar ieško bet kokio sprendimo, greičiausiai išsipardavinėja, panikuoja kartu su visa rinka. Ir vadinkai tau pačiam dabar sakai sužiūrėti tą rezultatą, kaip ir sako, kad nepradėt kažkaip gal panikuot, kažkokius skubių sprendimų daryti, ar tai paprasta, ar kaip tik dabar sėdi, galbūt daugiau informacijos ieškai ir galvoja, kur čia kažką toliau darysiu su tuo 400, kurį jau irgi netrukus reikės investuoti. Tai lygiai turbūt, kaip Viktorija sakė, pakartosiu jos žodžius, kad aš mąstau, ir apie gerą dalyką, kad akcijos šiuo metu yra pakritusios, atpigusios ir kad aš jų už tos pačius 100 eurų galiu nusipirti šiuo metu daugiau nei galėjau prieš vieną savaitę. Tai, kad aš neparduosiu ir nefiksuosiu savo to nuostolio 32 eurų beveik, tai čia yra faktas, aš esu nusiteikęs ilgalaikį investavimą. Iš tikrųjų, kas mane labai džiugina šiame projekte, kad aš ir pats ne tik su šitu 100 eurų pradėjau kiekvieną mėnesį investuoti, žaisti ir žiūrėti, bet taip pat ir apie savo santaupas pradėjau mąstyti, kurgi aš jas galėčiau padėti ir kaip aš galėčiau darbinti pinigus. Tai aš labai tikiuosi, kad lygiai tą patį iš tos laidos išsineša ir mūsų žiūrovai. Ir dar šalia žiūrovo, ką galėčiau pridėti, vieną labai paprastą lygą, kad dabar, gerbiamas žiūrovė, tai yra puikus laikas pasitikrinti, ar tai, ką tu sakėjai apie toleranciją ir rizikai, kad viskas yra tau gerai, kai nukrenta 20%, nes tu nori agresyviau galbūt investuoti į akcijų rinką, ar tu iš tiesų, kai tavo pinigai nukrenta, tu jautiesi lygiai taip pat. Jeigu tavo tave yra apėmusi baimė. Jeigu tu iš tiesų esi praktiškai ant to pardavimo mygtuko ir esi pasiryžęs fiksuoti nuostolį geriau dabar, negu kažkada vėliau, greičiausiai tavo tas spėjimas, kad tu toleruoji riziką, buvo klaidingas, tai šiandien dienai mes tiesiog turėtumėm galbūt labiau tai žiūrėti ne kaip į kažkokį minusą, blogą rezultatą, bet kaip galimybę iš tiesų pamatyti, jeigu aš esu naujas investuotojas, jaunas, pradedantis, pasimatuoti iš tiesų, kokia ta mano tolerancija rizika yra. Ir jeigu aš netoleruoju, vadinasi, mano pasirinkimas turėtų būti ženkliai saugesni. Arba kažkokios stabilesnės įmonės, galbūt būtinojo vartojimo prekes, kurios parduoda, kur visada jos stabiliai, bet po labai mažai jos augs, ar ne, ar galbūt tos pačios obligacijos, į kurias irgi būtų galima atkreipti dėmesį šiandien dienai ypatingai. Tai va. Viktorija, turėtų jinai dar būti čia kartu su mumis, taip matau, kad yra. Kaip profesionali investuotoja, tokių nuosmukių turėjai turėti ir anksčiau, ar dabar, kai tai yra vis tiek, na, žaidimo projekto forma, yra truputėlis skaudžiau, net ir tas mažesnis pakritimas, ir kaip su tuo, nežinau, dorotis, ir mes žinom, kad kaip ir sakė Sigita, čia yra trumpas labai laikas, tik tai metai laiko investuoti ir norisi pasiekti kažkokio rezultato. Šiaip, jeigu atvirai, tai tokio drastiško kritimo nesu turėjus. Čia, vat, kai kalbėjau apie emociją, ne, kad pripranti prie to, kad auga, bet tas augimas yra toks labai po truputį. Keli centai, ir ne, ten po nedaug, aišku, čia nuo sumos priklauso, bet kritimas buvo, nu, labai drastiškas. Aš net ir nusinčiau skrinčiotą, vat, ir Rimvidui, ir ne, ir Sigitai, kad pasižiūrėti, kad
pas mane labai labai ištirpo, ar ne, visas pliusas ir kad aš jau minusė. Tai iš principo labai drastiškas jis buvo, labai staigus ir labai, labai didelis šuolis. Tai va tas gal toks netikėtumo faktorius yra. Aš pasitikrinau, ką Sigita sakė, ar, ne, ar galiu tą susivaldyti ir ar einu verkti kampą, ar jau rautis plaukus ir ne, tai viskas ok, tą riziką toleruoju. Bet man yra gal dvi pagrindinės pamokos. Pirma, ar ne, kad jeigu aš kažkokią priemonę investavau ir uždirbau tiek, kiek tikėjausi, arba kiek planavau, arba buvo net šiuo atveju ir daugiau negu planavau, ar ne, tai reiškia ir pasiimti tą uždarbį ir investuoti kažkur kitur, aišku, jeigu esi sugalvojęs. Tai va čia tos dvi prielaidos, ar ne, kad jeigu uždirbai tiek, kiek norėjai ir jeigu žinai, kur investuoti toliau, tai tą vadinkim uždarbį ir pasiimti. Antra pamoka, nu, kaip ir buvo žinoma, ne, aš ją pačioj pirmoj laidoj sakiau, tai ta diversifikacija, ne, kad jeigu kažkas labai stipriai krenta, kita priemonė nebūtinai, ar ne, ir tų priemonių, jeigu jų yra daugiau, tai faktas, kad kažkaip trupučiuką susibalansuoja ir tie kritimai nėra tokie skaudus. Aišku, ir tas augimas tada greičiausiai nebus toks stiprus, ar ne, bet jis bus labiau planuojamas ir kaip sakyt, vis tiek bus, ar ne, tai vat, tai ta diversifikacija yra labai svarbu ir jos reikia laikytis. O liūdnų istorijų aš esu turėjus, tai kur galėjo iš investicijos likti, kaip sakyt, iš 100% likti nulis, ar ne, čia buvo susijusi su NT investicija, kur atrodo turi nuomojamas patalpas, ar ne, ir vat staiga bankrutuoja nuomininkas ir tu supranti, kad nuomos mokestis yra lygus nuliui. Ir tavo plytos be nuomininko iš principo nelabai yra ko vertos. Tai va, bet tada aišku įdeda darbo ir situacija pasitaiso ir vėl viskas gerai. Tik tai tiek, kad tai yra irgi lygiai tokia pat stresinė situacija, ne, kad tu vat iš suinvestuoto ir atrodo labai saugaus rautas, taiga turi nulį. Tai va. Mato ir žiūrovai, kad mes matom prastu truputėlį ryšių Viktoriją, bet girdim užtat labai gerai, tai aš dar truputėlį Viktoriją pakankinsiu. Netrukus ir 400 reikės investuoti, tai visa šita situacija, šitos rizikos, apie kurias ir kalbam, kad visa tai yra susijęs su rizikomis ir dabar jau matom net ir kreiviai labai, kad tai yra susijęs su rizikomis, ar kažkaip verčia pergalvoti strategiją, galvoti, kur reikėtų investuoti kažkokius saugesnius, tikintis mažesnio augimo gal, bet į saugesnius kažkokius dalykus. Viktorija. Čia bus dabar labai dilema, nes aš tikrai svarstau, kad galbūt nusipirkti dabar dar akcijų dėl to, kad jos tikrai yra labai stipriai atpigę. Aš pasiskaičiau šiek tiek straipsnių. Vėl čia yra nu, analitikų, ar ne, ar jie teisūs ar neteisūs, nes dalis analitikų bus teisūs, dalis bus neteisūs. Bet tokį vėl raminančią frazę perskaičiau, ar ne, kad po tokių staigių šuolių paprastai apie 80% investicijų atšoka ir uždirba apie 15% metinę grąžą, kas man visiškai labai tiktų, ar ne. Tai va, tai galvoju, kad vienas iš variantų yra nusipirkti papildomai akcijų. Aš esu į Nvidia investavus ir kažkaip tikrai tikiu, kad ta įmonė viskas bus gerai. Tai va, galvoju gal apie tai. Kitas variantas yra padidinti dalį skolos per skolinimosi platformą, nes ten yra tikrai pakankamai saugus instrumentas dėl to, kad yra skola su įkeitimu, tai yra įkeičiamas nekilnojamas turtas, reiškia, tas saugumas yra gerokai didesnis. Tai va, tai dvi alternatyvos, kadangi dar turiu porą dienų iki to 400 investicijos, tai nuspręsiu ir kitoj laidoj pasakysiu, kurį sprendimą priimu. Rimvidai, pačiam irgi dėliojasi kažkaip galvoje tas visas strategijos į tą 400 dabar planuojant ir žiūrint į jį ir matant, kas čia vyksta ir jau dabar turbūt jau ir aiškėjant, kas čia vyksta, nes sakai, kad laukia šito ryto, kada ateiti ir išgirsti iš profesionalų, kas čia įvyko ir kodėl mes taip matom viską. Tai aš mąsčiau tiesiog pasižaisti ateinantį ketvirtą mėnesį 400 eurų ir dar kažkokį tai naują investavimo žodžiu būdą ar platformą rasti ir pasižiūrėti į vėliau rezultatus. Bet po šios dienos laidos tiek Sigita, tiek Viktorija man galbūt užvedė labiau ant kelio, kad turėčiau galbūt atkreipti dėmesį ir į akcijas pakritusias. Dar pasiskaitysiu informacijos įvairiausiose svetainės. Turiu dabar šiek tiek daugiau laiko vasarą, tai žodžiu, skirsiu savo visą dėmesį tam, pasižiūrėsiu, tam, kad žinočiau, ką daryti tiek su šitais 100 eurų, tiek galbūt ir su savo santaupomis.
Ir aš gal dar pridėsiu, kad nepamiršti to, ką Viktorija labai gražiai pabrėžė apie diversifikaciją. Ir tai, kad paminėjai, kad galbūt kažkas dar, galbūt kitokias priemonės išmėginti, tai irgi yra puikus būdas tą diversifikaciją padidinti savo portfelį. Tai to irgi galbūt nereikėtų pamesti ir aš manau, kad irgi gali atnešti nemažai naudos. Tiek pačiam, kuris galbūt bandai viską padaryti, tiek tiem žiūrovam, kurie žiūri ir kurie irgi galbūt dabar mokosi ir žaidžia kartu su mumis tam, kad suprastų, kaip tas investavimas veikia. O investicijų robotas, tai šiandien dienai turbūt reikia džiaugtis, kad emocijų neturi, tai turbūt jis darys tą patį, ką darė iki šiol ir dės viską taip pat, kaip ir dėjo iki šiol. Po 2 savaičių pamatysim, ar tai, ką skaitė Viktorija, kažkam čia išsipildys ar neišsipildys, bet dar turėsim rūpjūtį, tai žiūrėsim, kaip čia viskas bus, bet Sigita, mes čia tai dalyvavom projekte ir tie 3 dalyviai, Viktorija, Rimidas ir robotas, jie turi metus laiko, investuoja kiekvieną mėnesį po 100 eurų, na ir žiūrim, kaip čia kas sekasi. Tie, kurie investuoja, prastai turi pasirinkti tikslą, konkretų tikslą ir gal tas tikslas jiems, na, noras jo pasiekti, jos kažkaip nuramintų šitoje vietoje ir net patiriant rizikas labai, na, realiai. Taip, čia yra iš tiesų labai labai svarbus akcentas, kad kai mes žaidžiame ir mes turime metus laiko, mes ir turime tikslą parodyti tiek robotą, tiek parodyti sprendimus skirtingus, kaip jie veikia, kaip gali atrodyti, kaip kas ką gali įtakoti ir panašiai. Kada mes kalbame apie tikrą investuotą ir be abejonės, jeigu jis renkas investuoti į akcijų rinką, jo tas tikslas turi būti ilgalaikis. Reiškia, jisai turi pradėti mąstyti, kad aš galiu investuoti į akcijų rinką, tik jeigu mano laikotarpis yra bent jau nuo 5 metų ir prisiminti tą savo tikslą. Koks jisai buvo, kam aš tos pinigus kaupiu, kodėl aš tą kapitalą noriu sukaupti, ar aš periodiškai tą dariau, ar aš noriu tai tęsti ir panašiai. Tai labai padės nueiti nuo tų, turbūt nebūtinai pagristų emocijų, kurios dabar vyksta rinkoje ir kad žmogus nepadarytų tiesiog klaidingų sprendimų. Tai prisiminti tą savo viziją, ką aš mačiau, kokią aš pinigų sumą mačiau, kad turėsiu po 5 metų, kokią aš gražą tikėjausi turėti vidutinę, tai reiškia, kad, ką reiškia vidutinė graža, kad per visą laikotarpį bus ir pakilimų, bus dobių, kurias mes matome, taip, šiandieninė dobė, jinai nėra tokia labai paprasta, tai nėra labai maži sviravimai, iš tiesų, ką ir Viktorija sako, kad toks staigus buvo nuosmukis, iš tiesų tas burbulas sprogo labai stipriai, kažkaip labai jautriai sureagavo rinkos, tiek Amerika, tiek ta pati Japonija, taip jos indeksas nukrito labai labai stipriai iki 87 metų. Tik tai toks stiprus kritimas buvo, tai prieš kiek čia 30 beveik metų, ar ne, tai daugiau 30 metų, 30 keli. Tai va, tai iš tiesų tą reikia labai suprasti, tai ar ne, kad tie sviravimai buvo ir bus, bet aš laikausi savo strategijos, vidutinės gražos, norimos sumos ir savo plano. Jeigu aš periodiškai sakiau, kad tą darysiu, tai ir darykim. Ir ko mažiau žiūrėsim, galbūt netgi to mums bus to tik tai geriau. Tai turbūt viskas, keliaujam žiūrėti. Ugdykim tai, save. Ugdykim save. Ir gal, žinai, ne kažkokį ekstrasenso psichologą reikia į kitą laidą jau kviesti. Pažiūrėti, pasitarti, kaip čia reikėtų reaguoti, nes arba nereaguoti. Yra, taip, arba nereaguoti, nes rizikas matom. Tai, ką kartojam, mes šiandien pamatėm ekrane, tai linkiu sėkmės investuotojam ir Rimvidui, ir Viktorijai, ir robotui čia tam tvyrančiam ore. Ir ačiū labai, tai buvo Sigita Strockytė Varnėse, banko asmeninių finansų ekspertė, Rimvidas Širvinskas Makalius, Viktorija Orkinė su mumis nuotoliu ir SEB investicijų robotas. Tai keliaukim ramiai žvelgti į tas investicijas toliau ir susitiksim su jumis žiūrovai po 2 savaičių. Ačiū jums ir ačiū žiūrovams. Ačiū. Laidą pristato SEB bankas.